kiek mums čia užtruks? Taigi, gerbėmėji, jau mes eteryje ir žinokite, mes trijose šalyse pasaulio šiandien esame ir Anglijoje, ir Lietuvoje, ir net Lenkijoje, todėl kad Tomas Pačiesas čia su mumis yra, Ieva Grinevičiūtė iš Mančesterio ir be abejo jūs visi. Tai ir šiandien aš jūs kviesiu skambinti, vėl mes mėginsim kalbėti su visu pasauliu ir tartis, todėl kad žinote, 70% lietuvių, taip ištyrė sociologai, bijo karo ir bėga. Kas turi pinigų, pabėgo į Kanarus, kas turi mažiau pinigų, ieškosi kažkokios tai kitos vietelės, bet jau jūs jau girdėjote šitą skandaliuką, net negali statistikos departamentas nutylėti, kad lietuvių mažėja ir mažėja po maždaug 1000 per mėnesį, kol kas dar toksai tas tempas neįsivažiavo, bet jeigu mes toliau taip baisiai bijosim, tai mums tikrai šitas visas reikalas, šitagi reikalas mums ieškotis atsarginių namų, vis aktualės. Ir šiandien mes dėl to labas vakaras, Tomai. Labas vakaras. Kur jūs dabar esat? Kur jūs ten esat dabar? Varšuvos centre. Varšuvos centre. Koks ten oras? 24 laipsniai šilumos. Ojei, vasara jau visai. Taip. O Ieva, o kaip ten Mančesteris? Mančesteris gerai, irgi vasarėjo po truputį, oras, aišku, permainingas kaip visada, čia telkiasi debesis, yra lėtingesnė vieta, šiek tiek Anglijos nei kitos, bet šiaip tai viskas fain. Aišku. Tomai, labai taip. Ačiū, kad prie mūsų prisijungėte ir pirmas mano klausimas yra toksai paprastas. Viena iš tų krypčių, kurią nusimato bent jau kariškiai, kai jie vertina tą galimybę staiga emigruoti ir arba evakuotis iš Lietuvos, nes mus nuolat sako, kad mes būsime kiti. Jau lietuviai tikrai patikėjo tuo, kad kitas smūgis gali būti mums ir čia ne tik tai lietuviai šitą dalyką sako, bet sako ir visokie tarptautiniai ekspertai, kad Lenkijos kryptis turėtų būti kaip ir pagrindinė. Kaip iš viso, kaip patekti ir įmanoma emigruoti lietuvių į Lenkiją? Nu tai, kol Suvalkų koridorius neuždarytas, neužblokuotas, tai įmanoma, tai mes irgi taip važiuojam. Važiuojam ir tie du keliai, kurie jungia mūsų Lenkiją pagrindiniai per Kalvariją ir per Lazdijus, per Ogrodnikus, tai yra du pagrindiniai keliai mūsų susiekimo su Lenkija. Tai kol kas manau, kad aišku džiugu, kad atsivėrė ir dabar tos tie oro transporto keliai ir iš Vilniaus 3 kartus. Į Gdanską skrenda paleistas Ryanair skrydis, bet aišku, pagrindinis klausimas yra tokio atveju, jeigu modeliuojant ir simuliuojant šitas grėsmių lauką, tai aišku, šitie du keliai transporto priemonėm, mašinom, ratuotom transporto priemonėm, tai bus pagrindiniai, aišku, jei modeliuojant šitą situaciją. O dabar iš principo išvažiuoti lietuviui apsigyventi Lenkiją, ten pigiau, pat palyginam tiesiog šalis. Jūs vis tiek esate Alytaus tarybos narys, jūs dar neemigravot, jūs toksai labiau darbo emigrantas, kada jums reikia treniruoti komandą krepšinio, jūs išvažiuojat į Lenkiją ir jie treniruojat. Bet vat, gyventi ten pigiau, nes dėl pigumo lietuviai kol kas važinėja trumpam į Lenkiją ir šluoja parduotuvės. Be abejo, viskas pigiau. Lenkai prie viso to, prie įstojimo į Europos Sąjungą, nes mes kartu įstojom, aš visą laiką jokaudavau visą laiką, kad mes pirmi įstojom, nes tą pačią dieną ir mes ir Lenkija, bet sakau, mes valandą anksčiau įstojom, nes pas mus valandą į priekį. Tai atsižvelgiant į tai, visą tą prieš istoriją, tai aišku, didžiausias yra Lenkų pasiekimas, kad jie visai galvoja apie save ir tas monetarnės politikos veiksnys, kad jie neįsivedė euro, jų centrinio banko politika daugiau grįsta irgi savais sprendimais negu europiniais ir matom, kaip jie lošia ir jie nėra vienintelė šalis Europos Sąjungoje, kurie turi savo valiutą.
ir iš to gauna neblogus dividendus. Tai aš manau, kad ta visa politika, kuri vyko nuo pat pradžių įstojus Europos Sąjungą ir tos visos pasekmės ir matom tolimesnius veiksmus, kas liečia ir verslo vystymą, mokestinės politikas. Atsiriame, nu, sakau, mum irgi žadėjo labai skambiai, kad kainos, nu, jeigu pakils ten iki procento, mes atsimenam. Grybauskaitės sakė. Jo, tai čia bus maksimumas, čia tikrai nėra ko pergyventi ir matom, kad tikrai buvo žmonės apgauti ir iš tikrųjų, kad puodukas kavos, kur kainavo 2 litus ar 3, dabar kainuoja tiek pat eurais, nu, ir ta, nu, nepakeisi, nuo to nepabėgsi niekur ir manau, kad čia aišku vyriausybės politikos dėka Lenkai laikosi ir neplanuoja keisti nieko ir Lenkijos, nu, liaudis tauta gauna iš to dividendus akivaizdžiai, jau nekalbant apie socialinę politiką, apie jie tampa konkurencingi vidaus rinkoje, Europos Sąjungos rinkoje, jie tampa konkurencija ir savo rinką labai vertina ir tikrai ir investuotojai, žiūrim tikrai dabar vat, ir šiandieninė situacija prie mūsų šiandieninės naujos vyriausybės ir valdžios, tai daugelis ir transporto įmonių iškėlė savo verslus į Lenkiją, į Poznanę, transportininkai išsikėlė ir tikrai daug žmonių, aš net matau, kad ta visa migracinė politika tiek vidaus, tiek išorės, jinai net pas mus tie, kurie Baltarusiją atvažiuoja dirbti ir ukrainiečiai, jie būna priregistruoti Lenkijoje, nes pas mus yra, nu, viskas daroma kitaip, apsunkinant, pas mus mėgstama, žinot, kaip sukurti problemą, kad paskui ją spręsti. O spręsti irgi su kažkokiu tai, nu, galimu interesu arba negalimu, žinot. Tai manau, kad viskas taip kryptingai vyksta ir Lenkai mūsų aplenkia, Lenkai mobilesni, greitesni, paprastesni sprendimai. Ir tikrai tai šita valdžia, kuri dabar yra jau antrą kadenciją, dešinioji valdžia, aš palyginčiau jų politinę kryptį pačios koalicijos kaip tokia, nu, tvirtai dešinė, bet socialinė politika ir su visais ir vaiko pinigais ir pagalba socialiniai srity, medicinoj ir būsto srityje, nu, jau nekalbant apie gynybą, kai dabar žinau, kad Lenkija pasirašė 6 milijardų vertės pirkimą gynybai 250 Abramsų tankų, jie jau pasirašė preliminarią sutartį dėl F-35, ar jei neklystų skaičių, pirkimo lėktuvų, suprantat, kalba eina apie Patriot gynybės sistemos dislokavimą Lenkijoje. Jie investuoja į konkrečius, ne tik atgrasančius, bet tokius stabdančius ir galia didančius veiksnius pas mus. Jeigu mes palyginam save, nu, tai žinot, pas mus, nu, mes perkam lemenių, koncertinos, ten šaukštų kokių ir nu, vis taškom tos pinigėlius ir galų gale, žinot, nu, sunku kažką daugiau pakomentuot palyginamaisiais dalykais, tai aišku, labai viskas, aišku, matyt ir kryptis ir visų pirma politikai, kurie tikrai gali vadintis valstybininkais, yra valdžioje ir dėl to kovoja ir matom, kodėl Lenkija yra tokius svarbus regiono lyderis šiai dienai. O jūs man pasakykit tokį dalyką, o pas juos dabar labai jaučiasi, kad jie gauna pagrindinę naštą Europos ir pasaulio paramos karinės Ukrainoje dabar irgi per Lenkiją eina. Tai jaučiasi gatvėse, nes Lietuvoje pas mus yra nepaprastoji padėtis, čia negalima daug dalykų sakyti, tave gali išjungti, nuteisti, tave Razma jau dabar nori išmesti, na, vienu žodžiu, iš atimti pilietybę, jau yra tokia iniciatyva. Yra tokio, to, kaip Lenkai šitos dalykus sprendžia, va, tą karinio konflikto artumo? Žinot, čia yra net, aš galėčiau pasakyti, kad tai yra seka to viso proceso, net sakau, jeigu palygintumėme, kaip mūsų šalis reagavo ir koronaviruso grėsmės atveju, tai
Lenkų Seimas nepriėmė jokio įstatymo ribojančio ar verčiančio gydytojus, rizikos grupės, mokytojus skiepytis privalomai. Tai pradėkime nuo to, nes Seimas nepriėmė tokį įstatymą, nebuvo užtektinos daugumos, kad prievarta kažką naudot. Lenkijoje tikrai yra pluralizmas, yra nuomonių įvairovė ir ta prasme ir medijų įvairovė ir tikrai žiūrint, net į šitą dabar dainę situaciją, į konflikto, tai yra tik tai nepaprastoji padėtis paskelbta, jeigu neklystų pasienio ruožė, kuris konkrečiai ribojasi su siena, o viso kitoje Lenkijos teritorijoje nieko dabar iš vis visi apribojami nuimti ir dėl karantino, dėl visko, verda gyvenimas, jokių ribojimų niekur nėra. Žmonės džiaugiasi laisvę ir elgesio, ir nuomonių, ir saviraiškos, ir tikrai aš nematau jokių čia suvaržymų. Ir žinau, kad jų nėra paprasčiausiai. Aš dabar truputėlį, ačiū labai, labai, labai įdomiai pasakojate ir aš dar turiu daug jums klausimų. Bet aš noriu kreiptis į žiūrovus. Nepatingėkite, nykštį į viršų pasidalinkite, jeigu jums rūpi sužinoti ir palyginimą šitas Lenkijos Lietuvos, iš tikrųjų labai, labai esminis dalykas. Nes ir vienoje kitoje šalyje, iš tikrųjų, kaip Tomas sakė, yra dešiniosios valdžios. Tai nykštį į viršų pasidalinkite socialiniuose tinkluose, nes žinot, kad skirtingai negu Lenkijoje mes esam visai įvairiai ribojami. Tai prašau labai pasirūpinti kanalu ir dalyvauti diskusijai, nes šiek tiek vėliau jūs jau galėsit ir skambinti ir mes galėsim kalbėti. Tomai, dabar, kai jūs lyginat Lietuvą, grįžtat į Lietuvą, kokie įspūdžiai grįžus iš pabuvus Lenkijoje, pasimėgavus tą laisvę, kaip koks jausmas grįžus į Lietuvą? Nu, visų pirma, aš buvau, esu ir būsiu, ir liksiu lietuvis, tai čia, žinot, ta prasme, vis tiek tas patriotiškumas, ta meilė tėvynei, jinai yra, meilė tam savo žemės gabalėlį, bet vis tiek mūsų visų gyvenimas yra toks, kokį užduoda politinė valdžia, kokį toną, suprantat, ir šiandieninė vyriausybė išrinkta 18% gyventojų turinčių teisę balsuoti, mum principė nurodinėja po įstatyminiais aktais, vyriausybės nutarimais, kaip mums reikia elgtis, aišku, bet grįžtant prie jūsų klausimo, kaip aš jaučiuosi palyginamaisiais dalykais. Nu, žinot, manau, kad nu, mums sudėtinga, iš tikrųjų mums sudėtinga ir matant tas kainų šuolių nepastovumus, tas vis laik mes gyvenam, net esant, aš jums pasakysiu, net, kaip sakyt, valdžios leksika ir tas visas pasisakymai, Lenkai jaučiasi labai stiprus, suprantat, ir jie, aišku, ir jų ta karo tas technikos prasme, kariuomenės dydžio prasme, jie jaučiasi stiprus, saugus, aišku, tą suteikia dar, kad buvimas NATO ir panašiai, bet jų leksika, nu, yra tokia, nesakyčiau, ir sakyčiau, labai, nu, rafinuota ir taip normaliai tokie nuosaiki, jie nėra agresyvūs, jie nėra, nekviečia nei į karą, niekur, jie tikrai kalba taip, nu, racionaliai ir daugelį pozicijų, aišku, tai būna kažkokių tai politikų įsišokimų, bet aš manau, kad žiūrint į tos palyginamosius dalykus, daug racionaliau viskas transliuojama, daug įvairiau visų pirma ir matomos visos pusės grėsmės. Analitika yra tikra, nieks neturi ten tiesos monopolio ir daug yra, nu, paprasčiausiai elementarių diskusijų. Aš labai stebiu, aš Lenkų televiziją turiu, aš kiekvieną dieną žiūriu žinias ir pagrindinių ir valstybinių kanalų ir nevalstybinių, žinot. Tas labai labai svarbu, labai matyti kryptis ir pačios Lenkijos judėjimas link ko. Ir
Atsižvelgiant dar į tos visus dalykus, kurių sakot, kaip mes jaučiamės, kas, kaip mes patys jaučiamės, tai aš manau, kad mums sudėtinga, suprantat, mums sudėtinga Lenkija. Mums sudėtinga. Nu, mes esam, aš vis laik lyginu Lietuvą, kaip mes esam vieno Lenkijos miesto valstybė, Varšuvos dydžio valstybė. Tai nes tokio dydžio mes esam su tokia maždaug, kad Varšuvos ekonomika, manau, kad dar didesnė yra negu visos mūsų Lietuvos. Tai iš tikrųjų mes esam, apart savo, manau, kad kitiem nelabai įdomus esam. Aišku, atsižvelgiant į istorinius tos dalykus, ta unija Lenkijos, Lietuvos, kuri truko 100 metų, tai aišku, mum vis tiek reikia natūraliai istoriškai, geopolitiškai visų pirma, žiūrėti, kur mes galim jaustis saugiau. Mum NATO, nu, labai gražu, kad yra 5., 4. straipsnis ir panašiai NATO, bet kaiminystės prasme, tai mes nu, galim atsiremti į tokią didelę galingą šalį, kuri kokia yra Lenkija, ir ekonominė prasme, ir karinė prasme, ir geografinė prasme, nu, visom prasmėmis, tai aš manau, kad mes esam tokie, nu, sakau, kaip apart savo mes mažai ką mes esam įdomus. Ir mums reikia prie kažko glaustis. Šlietis. O žiūrėkit, o Z raidė pas Lenkijoje, čia toks praktiškas reikalas, uždrausta? Lietuvoje uždraudė Z raidę. Taip, ir vat, ten, nu, daug dalykų yra dabar, kadangi rusai naudoja ant savo tankų Z raidę, čia uždrausta? Irgi naudoti. Yra tokių draudimų? Aš negaliu atsakyti šiai dienai, niekur nemačiau jos. Matau labai daug, nu, praktiškai Varšuvos centras, tai vien ukrainiečių kalba. Vien ukrainiečių virš 3 milijonų yra ir nu, jautiesi kaip, nežinau, kaip Kijeve kažkur tai atvažiavęs ir iš tikrųjų daug ir mašinų, ir žmonių srautas toks, kaip, nu, atrodo, kaip New York'e būtum, nes, nu, visos gatvės pilno žmonių, nu, per tik nei vieno būto iš nuomai nėra, nei vieno pardavimui būtų nėra, visa rinka išluota ir dar toliau šluojama. Tai aišku, dėl simbolių, dėl šitų asociacijų negaliu jums pasakyti, nes matėm visi, kaip buvo su ambasadoriu Rusijos pasielgta, tai kol kas negaliu atsakyti, nenoriu spekuliuoti. Tiesiog nėra tokios problemos. O žiūrėkite, su Baltarusija Lenkai. Jie bendrauja ar nebendrauja dabar? Kažkaip tai, vat, tas, mes esam nutraukę visus tuos patys pirmieji. Kaip, nes aš dėl ko klausiu. Arestovičius visai neseniai pareiškė, kad Baltarusija yra atviros durys į tą Liublino uniją 2. Tai, o kaip čia yra? Kaip Lenkijoje? Kaip jie? Lenkų požiūris į Baltarusiją, jis irgi yra dvejopas. Ir opozicija, kuri yra daugiau mažiau liberali ir kuri reiškiasi Tichanovskos pagrindu ir Tichanovskos čia buvo atvykimas prieš metus, aš kiek neklystu, ir čia Varšuvos mero tokiam pasisėdėjime dalyvavo ir tikrai Lenkijos valdžia, centrinė valdžia priėmė labai, labai, pasakyčiau, švelniai skeptiškai jos atvykimą, nes jinai iš karto susikolaboravo su liberalia opozicija, o prašo padėti pas konservatyvę valdžią. Tai ir iš tikrųjų ir medijos, ir daug, vat, aš turiu ir žurnalistų pažįstamų, tikrai kritikavo ir atvirai kritikavo ponė Tichanovską, kaip, ar Cichanovską, negaliu pasakyti tiksliai, bet ją atvirai kritikavo, nes lyderystės reikia imtis tenai vieto ir kovoti ir vesti žmonės, sako, o dabar pabėgti iš emigracijos, bandyti šildytis kažkokiuose spinduliuose, tai yra nepriimtina ir daugelis žurnalistų tą ir politikų tą supranta ir supranta, kad yra padarytos gal ne klaidos, bet skuboti sprendimai, kad pasmerkiant ir stumiant Lukašenkos valdomą šalį į Rusijos glėbį ir taip panaikinant tą buferinę zoną,
Tai daug kam, daug kas supranta, daug kas praregėja. Aišku, yra to politinio naratyvo europinio, kuris nu, yra šiek tiek kitoks, bet daugelis tą blaivų požiūrį turi ir supranta. Ir aišku, tie tos visos sankcijos įvestos ir panašiai neleidžia normaliems santykiam. Plius, aišku, Lukašenka dar po visi šitų rinkiminių įvykių pas Baltarusijos šalyje, jis, kiek žinau, laiko uždaręs, areštavęs žurnalistą vieną pagrindinį lenkų bendruomenės, nesuklysiu, du lyderius. Ir tai apsunkina dialogą, nes jo nėra paprasčiausiai, nes pasistatė patys tą geležinę uždangą ir jo nėra to dialogo. Tai, bet nu, požiūris į Baltarusiją yra, nu, yra kitoks negu į Rusiją. Net į valdomus tuos, į tos žmonės, kurie valdo tą šalis, yra kitoks. Mhm. O dabar tai praktiškų dalykų jūs man papasakokite. Vat jeigu važiuojant, kai įmanoma lietuviui emigruoti į Lenkiją? Ar yra prasmė? Ar jūs mato? Nu, vat jeigu bėgti nuo nežinau, nuo baimės to savo, nes iš tikrųjų žmonės yra įgazdinti, ta nepaprastoji padėtis, čia visai neseniai gal girdėjot, prezidento patarėjas naujasis, pasakė, kad čia reikia tęsti, kol nepasikeis situacija regione, įmonės užsidaro, geležinkelį atleido 2000 žmonių pirmo etapu, nu, vienu žodžiu, toksai yra lengvas griūties nuojauta tokia, na tas iš principo, nu, dabar geležinkelius reikia dotuoti ir mes turim daug, užsidarę keletą gamyklų stambių, darbdavių dėl sankcijų. Nu, mes turim tą tokią situaciją, tai žmonės bėga. Bet kai pradės bėgti tie paprasti žmonės, jūs matot perspektyvą kartu su įsiterpti į tą visuomenę lietuviam? Įmanoma, lenkai priimtų lietuvius? Be abejo. Ir tikrai, ir... Nu, kas ir žaidė, ir sportavo, ir verslą daro, supranta, kad su Lenkija jokių problemų nėra, ir bendravime, kultūro, ir labai daug bendrų dalykų, nekalbant apie geografinės, ar ten laiko platumas, ir mes, aš nemanau, kad mes esam kitokie, ir Lenkai labai verslus, tokie patys kaip lietuviai požiūris, labai daug kur sutampa, ir praktiškai visur, plus religinė prasme, visom prasmėmis mes esam labai arti, ir aš manau, kad įsigyti būstą šiai dienai Varšuvoje yra ganėtinai sunku, čia tie du mėnesiai labai iškreipia rinką, bet jie visur, jie iškreipia visoje, manau, visoje tai daly Europoje, Europos centrinį centro, tai vidurio centro, ten, kur mes esam į rytų Europoje, tai ir Lenkija, ir Lietuva, ir manau, kad visos ne tik nuo infliacijos kenčia, bet ir nuo žmonių antplūdžio, kuris natūraliai įtakoja tą rinką, bet natūralu, kad atvažiavus galima daug pigiau įsigyti būstą negu Lietuvoje, negu Vilniuje, Kaune, ar ten pala. Taip, ir sinomuoti galima, taip. Nu, tai, pigiau? Taip, nu, šiai dienai, pavyzdžiui, nu, suprantat, su keltu, sakau, ne, jūs ten neįsivaizduojat, koks kiekis žmonių yra atvykęs į Lenkiją, neįsivaizduojat, nes jau nekalbant apie baltarusius, tos pačius rusus, dvi kurie Lietuvos bėga. Taip, tai vien ukrainiečių šitiek atvykę, tai žodžiu, sakau, nu, suvaldyti. Antras dalykas, ką aš jums norėjau priminti. O jie lieka? Jie lieka ukrainiečiai? Kol kas stengiasi. Lieka visi, stengiasi likti ir aišku, dar jūs klausėt, kaip lietuviam. Lietuviai neturi karčios patirties su Lenkija, išskyrus Vilniaus kraštą, Pilsudskio laikais, bet Lenkai turi ypatingai skaudžių ten įvykių, kur Volynės situacijas, Kerdynės buvo ir panašiai, tai, bet ir tai matom, kad nustumtas visas istorinis ten tas praeities šleifas, nustumtas į šoną ir dabar elgiamasi priimama bėdos atveju, nežiūrima į tai ir neskaluojama tos temos. Kaip bus toliau, sunku pasakyti, aišku, priklauso nuo žmonių, kurie atvyko, ko jūs jums, kaip jie
integruosis ir panašiai, bet labai daug ukrainiečių jau dirba. Pas mūsų, statistikos departamentas, kiek žinau, iš 50 tūkstančių atvykų jis pasakė, kad 5 tūkstančiai jau dirba, tai, tai vienas iš... Tai septintas, jie sako. Kas dešimtas, kad septintas. Tai yra labai nedaug, o Lenkijoje tikrai labai daug žmonių, iš karto į gamyklas, į vietas, jau paruošti ten, paruošti būna ir darbo vietos, ir Lenkus labai priima, duoda visus tos pačius socialinės garantijas, kas Lenkam eina, viskas, ir medicina, plus dar daugiau, nes ir transportas nemokamai, daug didelis soc paketas yra, ir iš tikrųjų, nu, jie čia labai gerai jaučiasi priimti ir aš manau, kad, aišku, sunku pasakyti, kaip toliau vystysis, nes ta priešpriešainai gali natūraliai išaukti, jeigu nebus kontroliuojama pačios Lenkos tautybės žmonių gerbuvės ir jis blogės kitų sąskaitą, tai gali iškilt klausimų, bet manau, kad tuot valdžia esanti bando visus tos grėsmės eliminuoti ir jam neblogai kol kas sekasi. O algos? Kokios algos Lenkijoje? Kiek jie uždirba? Kiek įmano, kokie vidutiniškai, kiek galima vat, įsidarbinus, kur nors vat, taip atbėgus ir pirmą darbą nusičiupus, tai kiek čia galima uždirbti Lenkijoje? Nu, Varšuvoje, pavyzdžiui, vis tiek Varšuvoje nuo 4 iki 5 tūkstančių zlotų lengvai uždirbsit, lengvai gausit darbą. Aišku, Varšuvoje labai dabar, sakau, su nuomos, tai iškreipta situacija. Maistas žinom, kad ir PVM'as nuimtas, ir reaguojama į visus šitus įvykius ir po koronaviruso, ir į karo tą situaciją, mažinami mokesčiai. Ir tos maisto kainos nu, patys lietuviai važiuoja perka, nes paprasčiausiai, elementariausiai, pigiau išgyventi. Daug lengviau čia negu Lietuvoje. Nu, nes Lietuvoje nu, kiekvieną savaitę mes pučiamės ir aš nežinau, mes jau aš kiek matau ir mes tikrai peržingsim ir Vokietijos, ir Anglijos kainos, ir kainas, bet ne atlyginimus. Todėl yra viskas labai neproporcionalu ir mes toliau savo žmonės stumėm į tą skurdo tą sferą ir tas etapas jisai tų žmonių daugės, kuriem bus sunkiau, kurie bus vis laik socialiai dar didesnis ratas, kurie bus socialiai rimtini, dar didesnis ratas, kurie bus priklausomi nuo valdžios malonės, ar duos jie ar neduos, tada geri arba blogi, tai sakau, tas žaidimas toks vyksta, bet jis, nu, man sakau, man labai, labai sunku kalbėti apie tai, nes aš kai matau, sakau, palyginamosius dalykus, net nekalbant, sakau, apie energetinius išteklius, tai Lenkija dabar jau nusitėsė dujotekį iš Norvegijos, pasistatė laivą, susijungė su Lietuva, dabar vat, pasirašė dėl dviejų, valstybinis koncernas PG pasirašė dėl dviejų atominių elektrinių statybos su amerikiečiais, dar vieną leidimą gavo privatininkas statyti atominę elektrinę irgi su amerikiečiais. Tris atominės statė. Planuoja statyti, tai planai yra tokie, valstybinis koncernas už 18 milijardų zlotų projektas, jau patvirtintas, pasirašytas, tai, nu, tai žodžiu, sakau, o mes turėdami monopolį šitam regionui su atominė energetika, mūsų kai kurių veikėjų dėka, kurie čia giriasi ir dedasi medalius, kad mus įvedė į Europos Sąjungą, bet kokia dėka, nes mes praradom savo energetinę nepriklausomybę, mes daug ką praradom, mes negalėjom išsikovoti, pakovoti dėl savo turimų net monopolinių dalykų, kurie mums leistų dominuoti regione, tai čia yra, sakau, aš absoliučiai nusikalstamas veiklos, bet matau, kad toliau tie politikieriai peza plepa ir būrė apie save kažkokius mitus. Oho, žiūrėkit, bėga verslai, matosi lietuviškų verslų, nes vienas dalykas, kuris įvyko, kada tik tai mes čia susiriejom su Kinija, buvo srautas netgi broliai semiconductors, šitie, nu, tie, kurie buvo vieninteliai, kurie darė kažką tai, be ne vieninteliai, didelio ir šio laikinio. Ir jie pabėgo, nes pasidarė staiga bloginės, sukritikavo Kinijos ten tą susipikimą, susiriejimą su Kinija. Jaučiasi, kad lietuviški verslai bėga į Lenkiją kaip tarpinę stotelę, persiregistruoja. Aš kaip minėjau, žinot, tai
ypatingai logistikos verslas, tų krovininio transporto, aš kiek žinau, Poznaniai ypatingai daug įmonių yra prisiregistravę iš Lietuvos ir tikrai tam bendram kontekste nu, geresnės sąlygos registruotis įmonės, mokėti mokesčius čia, nes natūralu visi ieško kur pigiau, kur patogiau, kur mokestinė bazė, ten kažkokios soc garantijos yra labiau prieinamos ir galimos. Tai aš manau, kad tikrai nemažai įmonių, negaliu patikslinti ir pasakyti kiek, bet aš vat kiek žinau, kiek į mane kreipiasi, kad ten ir pagalbos, tai tikrai nemažas kiekis žmonių, plus sakau, Lenkų migracinės to migracijos departamento ir vidaus reikalų ministerijos požiūris. Ir tvarka yra labai daug lankstesnė ir patogesnė tiem patiem baltarusiam ir ukrainiečiam, nes daugelis registruojasi čia, kad važiuoja dirbti ir pavažiuoja per sieną, pas mus dirba, nes pas mus paprasčiausiai, nu, tiek apsunkinta procedūromis, ten pertekliniais kažkais reikalavimais ir klausimais, kad žmonės pavargsta paprasčiausiai, nu. O aš kreipiuosi dar kartą į žiūrovus, primenu, kad mes šiandien kalbam apie galimybes, nu, tarpusia, mes tyrime pasaulį, kuriame gyvena lietuviai. Ir dabar dvi šalys šiandien, tai yra Lenkija ir Didžioji Britanija toliau su Ieva. Mes nagrinėsim ir prašau jūsų keltnykščius, nepamirškite ten tos laikus ir pasidalinti socialiniuose tinkluose, kad kuo daugiau čia mūsų būtų. Ir jau po truputėlį galima pradėti mums čia skambinti. Ir pirmenybė be abejo yra skambučiam žmonių, kurie yra ne Lietuvoje, arba bent jau tie, kurie susiruošia arba tyria galimybės, arba o gal jūs norit grįžti ir sužinoti, kaip grįžti į Lietuvą šiuo metu. Gal ir tokių norinčių yra, tai visi tie judantis žmonės, jums pirmenybės skambinti čia mums į studiją ir dalintis savo įspūdžiais. Tomai, gerai, o kaip Lenkai va taip, jūs labai taip gražiai ir diplomatiškai. Nu, bet tai bent jau Lietuvoje tu tik taip pakalbėk apie Lenkus ir jau mūsų patriotai. Kaip prieš, kad jokiais būdais ne, mes čia mokyklas, Gabrielius Landsbergis neapgynė dviejų mokyklų Trakų rajone, berods Trakų rajone, kurios bus uždaromos Lenkų tautinės mažumos, tuo pretekstu, kad ten klasės jungtinės dar kažkas, tai va ta toj, ar yra požiūris į lietuvius, mes prikiaulinėgi esam pastaruoju metu irgi Lenkams ten teisėjų tarybą išmetėm iš europinių ten visų. Girdi tai Lenkai, ar čia yra tiesiog uodo zizimas ta Lietuvos didžio valstybinė politika, nes nu, Gabrielius Landsbergis labai agresyvus, jisai visus pamokina kaip gyventi, nuo vokiečių iki kitų pačių Lenkų paaiškina, kaip kas čia turi elgtis pasaulyje ir kaip kas turi ką su kuo atsiriboti. Koks požiūris Lenkų, tarkime, politinio elito į lietuvius, į kolegas, pavyzdžiui, Gabrielius Landsbergis yra autoritetas Varšuvai, aukštuosiuose sluoksniuose. Mato tam lygmenį vis tiek, aš mačiau, ponia Čilytė ten ir bendrauja su Seimo pirmininkė ir vyriausybės vadovas Moravieckis su ponia Šimonytė, ten tas bendravimas vyksta, kaip ir vyko. Aišku, turėjom 10 metų ten tokį išdegintą laikotarpį, Lenkai tikrai agresyviai elgėsi Lietuvos atžvilgiu, nes Lietuvos veiksmai buvo gan agresyvūs, turėjo Lenkai labai agresyvų tokį radikalų užsienio reikalų ministrą kaip ponas Šikorskis, kuris nu, Lietuvą gal ir nelaikė tą tokią nu, partnerišką valstybę ir aišku, iš abiejų pusių tie santykiai susiklosti taip diplomatiškai kalbant nekokia, bet šiai dienai tikrai žiūrint į visą Lietuvos vyriausybės ir einančių ministrų retoriką,
matant, kaip balsuoja taip pat tie patys Lietuvos europarlamentarai, kad irgi priima rezoliucijos prieš Lenkiją, taip. Lenkiją varžančias rezoliucijas balsuoja. Jie viską tą mato, jie viską tą sako, bet jų diplomatiškumas šiuo metu yra tikrai gan toks, nu, mano nuomonė labai sektinas įspūdingas, nes jie yra tikri diplomatai, jie nutyli, kur reikia pasisako, bet ten, kur reikia, nes eskaluoti su šalim, kuri, mes patys savo esam svarbus, bet kiti mes esam, nu, diplomatiškai mažiau svarbus, todėl eskaluoti su Lietuva ir suteikti jai dėmesio aikštelę, nu, jie turbūt supranta, kad tas nieko neduoda ir tie ten 3-4 balsai konservatorių Europos parlamente, nu, jie turi reikšmę, tik belieka apgailestaut, kad mes irgi nepalaikom Lenkijos, jos tos dešiniosios politikos, tos vertybinės šeimos politikos, nes, sakau, ta ekonominė politika yra daugiau grįsta tokia socialiai labai atsakinga ir aš net ją vadinčiau socialdemokratų tokiam tezėm, kas liečia žmogaus gyvenimą ir būtį. Tai jie tokius priiminė įstatymus, kad žmogui tikrai patogu gyventi ir aš visą laiką sakiau, kad Lenkai yra visų pirma tokia šalis, kuri man visą laiką kėlė nuostabą, nes jeigu aš moku mokesčius ir jeigu yra valstybinė kompanija, tai jie jaučiasi, kad yra tos kompanijos savininkai. Ir jie visą laiką sako, aš moku mokesčius, aš tave išlaikau, aš iš tavęs reikalauju. Jie stato labai aukštus kriterijus ir savo valdininkam. Ir plus tikrai medija yra tikrai ta valdžia, ta, kuri atlieka savo rolę pilnai. Ar jūs matėt kada nors Lietuvoje žmogų, kuris skaitytųsi Lietuvos geležinkelių dalininku, mokėdamas mokesčius? Manau, kad toks būtų labai retorinis ir toks, nu, gal kvailas klausimas, nes sakytų, koks, tai jie ten daro, ką nori, o jie darogi už mūsų visų pinigus, teisingai. Taip. Tai vat Lenkai to neturi, Lenkai labai, labai, labai tikrai tuo požiūriu yra tokie, nu, reiklus, suprantantys, iš ko viskas atsiranda, kad pati vyriausybė neturi savo jokių pinigų ir jie taško tai mūsų visų pinigus. Ir jie tikrai yra, aišku, Lenkija šiuo laiku prie šios valdžios yra irgi per pusę praktiškai padalinta. Tai ta kova vyksta, jinai visur vyksta, visoje Europoje ir visam pasaulyje vyksta, bet kol kas tas tradicijos, tos biologinės šeimos sandaros vertybės religinės, jos kol kas ima viršų čia, su kuo reiktų ir pasveikinti. Aha, tai vadinasi, čia dar tokių būtinių klausimų. Pavyzdžiui, be Lenkų kalbos įmanoma ten prasisukti. Ukrainiečiai, tai aš suprantu, kad jie panašiai ten gali, lenkiškai išnekėdamas, tikrai jau gali suprasti ir ukrainiečių, arba per kelias slaviškas kalbas gali jau susivokti. Bet tai, o kaip čia su anglų lietuviu atvažiavus ar ten kažkokia tai lietuviškai šnekant įmanoma? Nu, lietuviškai šnekant yra sunku, bet daugelis vyresnių lenkų supranta rusiškai. Jaunesni visi kalba lenkiškai, angliškai, tai nemanau, kad yra problema. Verslas visas kalba keliom kalbom, tai čia nu, bendro išprūdė, jei pat žmogus išprūsės yra ir kalba keliom kalbom, tai čia nemanau, kad yra kažkokia bent kokia problema. Tomai, baisiai ačiū Jums, kad prisijungėt prie mūsų, matau, kad Jūs jau norit bėgti, laukiam Jūsų grįžtant į Lietuvą ir labai ačiū už šitą papasakojimą, labai, nes buvo be galo, bent jau man įdomu ir aški labai dėkui. Ačiū Jums, geros laidos, gero vakaro ir linkėjimai Vilniui ir Londonui. Gerai, ačiū labai Tomai. Ate. Ate. Gerbiami žiūrovai, mes kalbėjome su Tomu Pačėsa, kuris dabar Varšuvoje, tas palyginimas, nežinau, Jeva, kaip kokie tau įspūdžiai. Man baisiai visą laiką įdomus tas. Man irgi visą laiką baisiai įdomu, kaip gyvena žmonės kitose vietose.
Aišku, aš mėgstu būtinius visokius dalykus, man būtų buvę įdomu išgirsti, kur toje Lenkijoje atsidurti, kurioje dalyje, nes vis tiek baisiai didelė ir tai ir ne Varšuvai, aš taip supratau, kad ne Varšuvai. Kad reikia, mesgi pervažiavom su tavim praėjusiais taip. Metais, mes visą Lenkiją iki Zakopanės nuvažiavom ir ten taip. Toliau į Čekiją pasukom. Tai mes tarp kitko galim pasidalinti įspūdžiais, va tas būtiniais įspūdžiais, kaip visa Lenkija yra apgyvendinta, jinai visa taip. Juda. Aš atsimenu, man buvo baisiai įspūdinga, kaip gražiai yra susitvarkę jį visas pakelę savo. Man buvo baisiai smagu važiuoti. Bet aš bent jau, kuo toliau į vakarus, tuo man yra smagiau tenai. Man tie kalnai yra fantastiniai ir ten kažkur tai, jeigu jau reikėtų nutūpti, tai ten ir lėkčiau. Tatrai. Dar kitas įspūdis man buvo iš Lenkijos, kad taip, Varšuvai, jeigu yra sukilę kainos, taip, bet važiuojant per Lenkiją, yra dar vienas įspūdis, kad kiekvienas kaimelis, tu įvažiuoji į miestuką, atsimeni, įvažiuoji į miestuką ir iš karto sėdi kamštyje, todėl, kad ten vyksta gyvenimas. Taip. Nėra taip, kad ne, kaip pas mus gali keurai prašvilpti per kaimą ir nepamatysi žmogaus. Ten priešingai, ten regionuose yra, mes po Medelinus važinėjom, tai tu važiuoji žvirkeliais ir randi milžinišką verslą. Ir randi masę žmonių pardavinėjančių, prekiaujančių, turinčių tarptautinius ir perkančių. Ja. Ir, bet kainos yra fantastinės. Bet jau Medelinu, 10 kartų pigiau, tai čia yra, čia buvo reikalų. Aišku, aš ten viską sudėjau tokiam kaip dabar kaip ten, net neatsimenu dabar kanalo pavadinimą, bet apie sodus. Apie sodus visok sudėta yra, kaip sodininkauti. Sodo kaip, neatsimenu. Dabar jau daug kartų keitėm pavadinimą, pasidalinsiu, bet ten šitie momentai labai išryškėja. Bet tai yra gyvas kraštas ir man atrodo, vat, jeigu aš atsakinėčiau šitą klausimą, tai tikriausiai ne Varšuva, nes masė yra gyvų miestų, į kur tu be įvažiuotų. Liublinas. Kažkas Varšuvas smagiai, visa irgi gyva ir ypatingai jaunimui, aš taip įsivaizduoju, kad Varšuva yra smagi vieta. O Liublinas, ko pratesnis, arba kokia nors Zakopanė, kur ten ir žiema, ir vasara. Pilna žmonių. Kaip palangoji. Aš kaip mergina, kuriai patinka kaimai, man tai tikrai tie kaimukai baisiai, baisiai faini. Bet, nu taip, čia kiekvienas renkasi savai. Dabar aš vėl kreipiuosi, jau drąsinkitės, jūs kažkaip tai pasidarėt labai nedrasus skambinti mums, o mes labai mėgstam pasišnekėti, ypač su tais, kurie dabar žiūri mus iš Danijos, iš Vokietijos, mesgi matom, kad jūs žiūrit, iš Danijos, iš Vokietijos, iš Norvegijos, iš kur jūs bebūtumėt. Tie visi emigravimo dalykai, žmonės išvažiuoja, kas čia pasisakė, kad Kanaruose jau dabar yra tokia lietuvių bendruomenė, kaip anksčiau Londone buvo didžiulė. Ir mes su Jeva šiandien susitarėm kalbėti apie dar vieną dalyką emigracijos kontekste, apie tos lietuviškas bendruomenės ir tokią gudrių kampų, kuris man įdomus, tai aš visiems primesiu, nes girdėjo Švedija, staiga, kuri buvo viena didžiausių stumikių, kad tautinės bendruomenėm turi būti duotas tokia kaip ir autonomija, puoselėjimas jų savarankiškumas ir kultūrinis toks identitetas, staiga pareiškia, kad na, tas multikultūrizmas, kultūralizmas nepasiteisino, todėl kad bet atvykėliai, kurių ten daug, iš Afrikos, iš Azijos, jie pradėjo sudarinėti gaujas ir nusikalstamumas pasidarė tragiškas. Tai va, tai Jeva, tau klausimas, o gerai, tu nesi aplinkoj, neturi daug lietuvių. Ar emigruojant reikia ieškoti pirmo žingsnio pas lietuvį, greta lietuvio? Ne, aš nepatarčiau, bet čia vėlgi, čia kiekvienam yra savo. Jeigu baisiai reikia žmogui ant širdies lietuvių kaimynų, tai viskas su tuo yra tvarkoje. Man, pavyzdžiui, nereikia ir aš netikiu į tą gyvenimą spiečiais, nes aš manau, kad tai sukelia labai daug problemų. Ir aš, pavyzdžiui, kaip žmogus, kuris studijavo kriminologiją, aš labai aiškiai prisimenu pagrindinės problemas su tais vat spiečiais ir tuo
emigrantų sudaromom grupėm ir gyvenimu kartu. Ir tai yra ta problema, kad mes visi kultūriškai savaip dėliojame savo problemų sprendimus. Ir kai tarpusavį grupę pradeda pyktis vieni kitus skandžioti, ar vienus kitą apgaudinėti, ar dar ko tik tai jie ten tarpusavį nedaro, kad ir kas tai būtų, ar lietuviai, ar iš Afrikos visų tautų susidarė visokie dariniai, tai policijai yra labai sunku padėti. Kam nors, nes paprastai tada jau susidaro toksai tarpusavio santykiai, jie nebenori įsileisti pagalbos iš šono, yra visokių tokių niuansų, kurie to gyvenimo spiečiui gali nepadaryti labai malonių. Bet iš principo, jeigu vat emigruojant į Angliją, ne, ten emigrantus vertinant, ten yra tų spiečių ir iš principo yra žmonių, kurie sugebėjo kelis metus išgyventi ar net 15 metų išgyventi Anglijoje, neišmokė normaliai kalbos pačios. Taip. Yra tokių. Aš gyvenau su tokiais žmonėm Londone, kai pirmą kartą buvau išvažiavus. Tas iš tikrųjų, nu, kaip kam, bet man pasirodė ganėtinai liūdna, nes tai buvo žmonės, kurie gyveno Londone eilę metų, bet nebuvo dar matę Big Beno, kas man pasirodė labai keista, man tada buvo kiek 18 metų ir man buvo neįtikėtina, kad žmonės gali nenorėti pamatyti kultūros, į kurią atvažiavo, bet nu, taip nutinka. Mano asmeninis bent jau patarimas būtų rinkitės gyventi ten, kur jum patrauklų pagal gamtą, ten statistikas, ką tik tai norit, o tą lietuvybę jie galima nuolat prižiūrėti vat, būtent per bendruomenės renginius. Nes jeigu nueisi, pavyzdžiui, Lietuvos ambasados tinklapį, tai yra sąrašas, kuris yra oho, ta prasme, valandą gali pasėdėti ir paskaityti vien tik tai pavadinimus visokių bendruomenių, sąjungų ir ko tik tai ne, ko ne kiekvienam didesnėm mieste yra kas nors tokio ir būna ir, aišku, yra ir mokyklų, ir yra parapijų lietuviškų, yra bažnyčių, kuriuose sekmadienį pamokslas yra lietuviškai, yra skautai, yra vasaros stovyklų vaikams, yra eilė visokių renginių, kur galima su tom savo šaknim pasibūti, yra tautinių šokių kolektyvai, yra ko tik tai nori. Ir galima visam tame savo meilės iš šaliai ir kalbai nepamiršti kitokiais būdais, negu gyvenant tiesiog grupiai lietuvių. Aš vėl kreipiuosi į mūsų žiūrovus, būkite žmonės, mes jau galvojam, ar mes rodom telefoną? Telefoną mes rodom, jo. Tai telefoną jūs matote, aš tai jo niekada neprisimenu, ten toksai daug nesusijusių skaičių, tai aš nelabai galiu pakartoti. Ant stalo turėjau, bet nebėra, nes iš mūsų studijos čia daug kas transliuoja, tai aš negaliu pasakyti telefoną, bet Elgis, man atrodo, visą laiką jums rodo ir aš labai kviečiu mums paskambinti būtinai ir pasidalinti savo įspūdžiais. Man ir įspūdžiais visų pirma, nes Jevutė, jinai, aišku, yra žmogus šviežias, šviežiai emigravus. Kai mokėsi, tai vis tiek yra viena koja Lietuvoj, bet na, su to. Dabar, tu gali paaiškinti apie visus tuos statusus, kuriuos reikia turėti, nes mes pradėjom praeitą kartą kalbėti, kad nėra taip paprasta, vat, pavyzdžiui, jeigu į Lenkiją, tu irgi turi visokių leidimų darbui, tai ta imigracinė politika yra vienokia, o anglų imigracinė politika nugazdino dalį žmonių, ypač tų, kurie gyveno tose lietuviškose terpėse, tam pasklido gandas, o išmes ir nepadarė tų dalykų. Tai dabar, koks tavo statusas ten Anglijoje yra ir ką jisai reiškia? Aš Anglijoje yra pre-settled, tai reiškia, kad aš galiu tiek įsidarbinti laisvai, tiek naudotis visom valstybės pašalpom ir kuo tik tai ne, imti studijų paskolas, naudotis NHS, kas yra jų sveikatos apsaugos sistema. Ir iš esmės turiu visas tas pačias teisės, kaip bet kuris gyventojas šalies. Tai statusai tokie, kurios buvo galima lengvai pasigauti, buvo du, tai buvo pre-settled ir settled. Settled reikėjo 5 metų gyvenimo Anglijoje ir tą įrodyti. Galima tą padaryti įvairiais būdais nuo banko statementų iki ko tik tai ne. Ir pre-settled reikėjo tiesiog per pusę metų iki pildant deklaraciją būti bent kartą įskridus į Jungtinę karalystę. Mm. Tai tik tai reikėjo. Ir
Ir tada 5 metus ateinančius gali gyventi ir naudotis visais šitais dalykais laisvai ir po 5 metų turėtum teoriškai arba pereiti į statusą settled arba ieškotis kitos vizos. Būdas, aišku, šitas jau variantas jisai užsidarė, bet yra 2 būdai jo pasinaudoti. Vienas būdas yra, jeigu jūsų nelaikų susigribimą, kad norite tą turėti kaip nors, jeigu tai galite paaiškinti realiai, jeigu tai buvo susirgymas, rimta liga, jeigu tai buvo domestic violence, kas yra bet kokie namuose vykę būtiniai konfliktai ir smurtas, nu, tarsi, jeigu galite paaiškinti, kodėl negalėjote susitvarkyti dokumentų laiku, dar vis galite tą duoti. Ir kitas būdas yra, jeigu turite šeimą, kuri gyvena jau Anglijoje ir norite prie jų prisijungti, irgi tą galite padaryti ir susitvarkyti dokumentus tokiu būdu. Tai čia yra taip, du tokie ir būdai. Netgi va, tai prie tavo to pre-settled statusas leidžia atsivežti taip, visą taip. Didelę, plačią, jenutų giminę su visais pusės ir antetom. Teoriškai taip. Seneliai, ten yra tam tikras jau toksai giminystės ryšių išdėliojimas, ką tu gali realiai laikyti šeimą, tai čia labiau yra apie immediate family, kas yra. Stop dabar, jeigu tai mes jau dabar turime pašnekovą. Labas vakaras. Matau Švediją. Sveiki, dabar vat, man garso reikia. Aha, palaukit dabar. Sveiki. Prašau. Va, dabar kaip. Sveiki. Nu, ką aš galiu pasakyti, matau, tai kažkaip tai, aš jau 19 metų gyvenu Švedijoje. O kodėl, ką tai čia ilgos istorijos? Nu gerai, bet tai jūs trumpai, neilgai, o trumpai, jūs galit pasakyti, kas, koks, kokio, kaip ten, kas jūs, kaip ten metė į tą galerą? Nešė. Jo. Suprantat, aš jums pasakysiu, ne, nu mane kaip, 55 metai buvo, aš kai išvažiavau jo, ne aš Lietuvoj, kur galėjau darbą rasti, nei kur pritapti, a čia man viskas tiko, bet dabar žiūrėkit, daug kas žmonių atvažiuoja pas jūs pjaudosi, nes visada reikia galvoti taip, jeigu tu atvykai į svetimą šalį, tu turi prisitaikyti prie jos įstatymų. Pavyzdžiui, man Švedijoje viskas patinka, viskas tinka, bet vis tiek aš buvau ir būsiu lietuvis, ir širdys mano Lietuvoj, nu ir viskas, va tokie atsakymai. Na gerai, tai jūs pasakyt, švediškai šnekat jau, kiek jūs met? Jau švediškai tai palaukit, tai kaip aš galiu šnekėti, neaugiai žemaitiškai dabar. Jūs šnekat švediškai, išmokot būdamas 55, tai sunki kalba, gybaisi. Tai klausykit, sako, per kiek metų ir nebėlis gali išmokti. Nu, išmokykit mane ką nors pasakyti švediškai. O jėzų, aš negaliu. Aš tik tai skol moku. Kaip sakot, ką jūs norėtumėt iš manęs išgirsti? Aš labai dažnai va girdžiu, kai mūsų lietuviai moterys pavadina iš ką raidės ant tą kur. Švediškai, atsiprašau, kurva, tai yra posūkis. Va važiuoju iš to, kur tai parašyta. Kionims kurva, karališkas posūkis. Nu tai, matau, daug kas nesupranta, įtraukia svetimų žodžius, o paskui savo, jėzau, koks čia baisus kaip smažodis. Nu, tai, matai kaip. Žiūrėkit, aš dar noriu iš jūsų, dar noriu šio bei to sužinot. Tai, o ką jūs dirbot išvažiavęs? O ką jūs dirbot išvažiavęs? Aš dirbu. Dirbu. Man 74 metai. Aš pensininkas. Dabar sportuoju, durniuoju, į mergaitės pasižiūriu. Dar 2 pudės vyras kilnojus. Halo, palaukite. Tai jūs vienas išvažiavot? Visiškai vienas? Nu, kaip, nu, vienas, mano anūkui 33 metai, va, gegužės mėnesį bus Danijoje gyvena, tai jau, kas aš, branškų daugumai vienas, mamutė atvažiavęs, palaidojo 95 metų, Kaune nėra, du broliai, sesuo gyvena, jiems patinka, jiems viskas gerai, sveikinu ir rinkiu būti Lietuvoje. Aišku, o darbą gavot pagal savo profesiją? Nu, kokia profesija? Atsiprašau, mano profesija vagis. Kas duos tokį darbą? Ne, vagis. Dirbau organuose, dirbau vairuotojų, a čia dirbau žemės ūkė, gaminom, kaip čia pasakyt, šieną gaminom tokius šienainius. Ir buvo bendra firma. Švedų ir norvegų, vežtom į Norvegiją parduot. Norvegijai
viskas daug brangiau. A, supratau. Nu, vat. Nu, ir taip būt, taip ir. O paskiau jau atėjo laikas, kada jau seneliui neleidžia dirbti. Čia 67 metai tu tik tai gali savo ką nors daryti, o oficialiam darbe negalima, turėtų to sugauti. A, o dabar jūs išgyvenat iš tų, santykinai neilgai padirbęs, jūs išgyvenat iš tų pinigų, iš tos pensijos? Ar čia yra nelietuvių? Klausykit, aš ne tik išgyvenu, aš dar turiu suolačių sūnų, kuris yra gana turtingas, bet savo vaikų neprižiūri, aš dar anūkam siunčiu po 200 eurų. O, va tai va. Aišku. Mane tai mamutė išmokino, o reiškia, aš savo sūnaus neišmokinau, kad reikia vaikus tai žiūrėti. Ai, nebarkim tų sūnų, dar išgirs po to, dar reikės aiškintis. A taip, aš šiaip tai sveikas, liūtas, nežinau, gyvenimo džiaugiuosi. Turiu aplink gerų draugų, ypač mano toks draugas Gintautas lietuvis, tai jis mane kiekvieną dieną skambinėja, rūpinėja, nu senelis, kaip tu ką, jo, sako, viskas gerai, tik mergų noriu, tai žinokit, reiškia sveikas, nu viskas. Aišku. Ačiū jums labai už skambutį. Rūtelė, labai džiaugiuosi jūsų programom, čia kai jūs buvo biški prispaudę, tai žinokit, jau galvoju, eisiu automatą, čia kas ir eisiu šaudyti Lietuvos valdžią. Nereikia, smurto nereikia. Be jūsų TV, tai Lietuvoje vapšie tušės, nu, grįna Sahara, nieko nėra, vien tik melas. Ačiū Jums labai už komplimentus ir ačiū, kad žiūrite. Ačiū. Va. Na, pramuštas šitas galimybė, dabar jau kviečiu į daugiau. Bendraukim, nu, mums reikia pasišnekėti apie bendrus reikalus. Vis tiek lietuviai išsibarsta dabar. Tuoj mes pagal tos tempus, tuoj mes turėsim antrą Lietuvą emigravusią. Buvo jau tokie laikai ir panašu, kad na, kol... Jo, tokį po visą pasaulį išsivaršiusi Madagaskarą, bei Madagaskarą tai nieks nerekomenduoja emigruoti, nes ten nelabai tas pakštas buvo pasivaikščiojęs po Madagaskarą, pasakodamas tą savo istoriją. Nu gerai, tai dabar kviečiu jūs skambinti, kelkite nykščius į viršų ir kalbame toliau apie tą emigravimą. Tai gerai. Aš galiu pratesti tiesiog, jeigu nieko prieš. Tai va, tai kiti yra būdai jau vizos. Vizos yra mokamos, yra kaina skirtinga nuo to, ar tu esi Anglijoje, ar tu esi užsienį. Ir tos vizos yra krūvos skirtingo. Aš žinau, kad aš jau pasakau praeitą kartą, tai kas girdėjo, tai nesupykite dėl to per daug. Aš tiesiog pakartosiu tiem, kas negirdėjo, kad yra keliai įvairūs, nuo studentų vizos iki darbo vizos. Darbdaviai padeda patys tau susiveikti tą vizą, jeigu yra toks poreikis. Ir geriausia, aš tikrai visiems labai patariu, jeigu ketinat išvažiuoti su viza, tai yra labai daug teisininkų, kurie padeda susiorientuoti už nedidelę kainą, kai kurie net ir nemokamai, kurią jums vizą imti. Ir o kaip tai teisininką yra... Londone, vat aš atvažiavau, stoviu stotyje ir kur man tą teisininką susirasti? Išsitraukiu smartfoną ir parašai visa, TUK, lawyer, solicitor, kaip tik tai nori ir tikrai išmeta jų daug ir jie yra tikrai, bent jau kiek man teko susiturt su teisininkais Anglijoje, jie yra malonus ir padorus ir jie daug geriau žino šitos teisinius kelius. Aš žinau, kad kartais norisi ten visokių rasti praėjimų ir pigiau viską pasidaryti, bet sumokėtų vis tam 50 svarų tam, kad tavo suorientuotų, į kurią vizą tau geriausia yra aplikuoti, yra tikrai verta. Ir taip, o jeigu jau yra tokie dalykai kaip vaikai, šunis, katės ir visa kita, tai irgi tą padaryti yra lengva, vaikai pas jūs tiesiog atsiduria po jumis kaip dependents, tai reiškia, kad jie yra jūsų išlaikomi ir jiems irgi priklauso visos socialinės garantijos, mokslai ir visa kas kita, ir šunis, irgi katės, gyvūnai irgi yra tie patys dependents ir jos įsivežti yra pakankamai paprasta, jeigu jie yra nukirminti, paskiepyti ir turi pasus. Tarkim. Aišku. Tai čia yra tavo įvažiavimo dalis.
O gyvenimo po to darbo, o algos, o visokie tokie dalykai lengvai tai priima? Begalė. Priima tikrai lengvai, galbūt šiek tiek tie visi jau darbai, kurie reikalauja specifinių įgūdžių, juos patekti užtrunka ilgiau, bet šiaip tai darbų yra tikrai begalė ir algos yra nuo 2 iki 4, kartais ir daugiau kartų didesnės negu analogiškos pozicijos Lietuvoje. Kainos yra tos pačios kaip Lietuvoje arba pigesnės dažniausiai, taip ir išeina, išgyventi yra lengviau. Mhm. Gerbiami žiūrovai, dabar skaičiu iki 10, jeigu nepaskambinat, mes vat imsim su Jeva, mes viską, ką norėjom šiandien, jums papasakom. Kitam kartui mes, aš galvoju, kad mes su Jeva pamėginsim jums atvesti, šiandien buvo Tomas su lenkiškom aktualijom, man baisiai įdomu susisiekti būtų su vienas dalykas Vokietijos bendruomenė. Jeigu mane girdi, aš įsivaizduoju, kad girdi, tai ten buvo didelis kipišas, tarp kitko. Ten bendruomenės gyvena irgi linksmai, ten pykosi, teisėsi ir finale iš buvusio bendruomenės pirmininko didelius pinigus prisiteisė. Tai yra, ta bendruomenė yra, na, ne tik tai, ja, kaip tu sakėjai, ne tik tai didelis džiaugsmas vaikus leisti sekmadieninės mokyklas, bet kartais ir tampa ir susipykimo pretekstu. Na gerai, mes dabar imam ir labą vakarą. Jūs ne emigravęs. Jūs Lietuvoje. Aš norėjau paklausti vieną dalyką. Taip. Jūs man, aš ne ekonomistas, aš teisininkas, jūs man paaiškinkit, išvykę, jūsgi ekonomistai, suprantate, jūs man paaiškinkit vieną dalyką. Kaip gali būti, jeigu vienodos kainos, kodėl skiriasi algos 3-4 kartais? Kas tą gretinėlę Lietuvoje pasiima, jeigu vienodos kainos? Jūs pasakykite, kas tą gretinėlę paima Lietuvoje ir kaip sakoma, nemoka žmonėm atlyginimų? Paaiškinkite. Gerai, paaiškinsim. Čia yra tarp kitko geras klausimas. Jeva, tu turi atsakymą? Tu pavardėm, negalima, bet aš manau, kad tu geriau jį atsakysi, negu aš galėčiau. Pas mus, kaip pasižiūri, tai BVP vienam gyventojui mes kartais turim, mes ir tokį patį kaip Lenkai. Man atrodo jau, ar kartais net lenkiam, buvo metų. O dabar tai turėsim dar didesnį, nes mes infliaciją turim milžinišką, tai ta infliacija padaro dar BVP vienam gyventojui išpučia neregėtai beveik 1/5. Tai mes viso šito turim, bet mes turim mažesnį, mes labai panašus į rusus. Mes turim aprūpinti, mes viskuo panašus. Pradedant, mūsų labai išlaidi biurokratija yra. Labai nekukli biurokratija. Jie mėgsta didelius projektus. Jie mėgsta samdytis ypatingai brangius advokatus. Labai daug pinigų. Nevalto Šimonytė pasidėjo po užpakalio dabar 500 milijardų, 600 milijonų. Ir skirsto juos savo vyriausybės ten bendrai sutarimais. Nes tie pinigai, kaip pasižiūri, kur tie pinigai, ir tai yra skolinti pinigai. Mes dabar gyvenam smarkiai iš skolintų pinigų. Tai jie, vienas daiktas, mes turim labai, labai, labai besitaškančią pinigais biurokratiją. Kai pamatai, už kiek jie samdo elementariai, dabar uždarė Kėdainių trašų gamyklą, viena ministerija, kita ministerija pasisamdė advokatų už 150 eurų valandai, jau sen neįtikėtino dydžio suma, kad dabar, kad tie sugalvotų, kaip čia tą visą reikalą arba paleisti, arba laikiną administraciją, vienu žodžiu, kad tą bardaką kažkaip tai įforminti. Tai ten mes turime greta valstybės tokią tarpstančią, tokia biurokratija, vienas dalykas susijusia su tokia neva privatininkais, bet realiai tie privatininkai ir stambus verslai pas mus sėdė įsikabinę visom rankom į tuos biudžetinius pinigus ir skolintus pinigus. Nėra pas mus, labai yra, net tikriausiai keli gal verslai, kur ten būtų dideli pinigai ir tai niekaip nebūtų susijęs su Europos Sąjungos finansavimais, biudžetiniais finansavimais. Visi yra prikybę, kai erkės prie tų biudžetinių pinigų.
Tai taip ir nelieka tiems, kurie dirba, nes po to reikia visiems atsidėkoti, po to mes perdalymas yra labai mažas. Ir, tai prasme, mokesčius pas mus moka tik tai nuo darbo santykių, jau tokius jau pačius vienus didžiausių Europoje. O pavyzdžiui, verslo mokesčiai pas mus yra kitokie, bet gelbėdami verslą, sako, kad verslo sąjungos būna geros, bet jos nėra geros. Kas yra keišiausia, kad jos nėra geros. Tai vat, mes esam labai labai rusiški, mums reikia irgi jachtų, mums reikia, pasižiūrėkit, kiek Porsche važinėjo po Vilnių. Tai kiek važiuoja, kas antras? per tiek jachtų, kiek buvo pripirkta per COVID-ą, dar tiek nematė Nida. Labas vakaras. Ačiū, kad palaukėt. Sveiki. Jūs atsakinėjate šitam žmogui klausimu, kodėl taip skiriasi viskas. Taip. Bet jūs neatsakot jiems, kaip ir iš tikrųjų, ar jūs nežinot, ar jūs specialiai tai darot. Aš atsakau, ką aš matau. Aš manau, kad taip ir yra. Pas mus mes turim vietinius oligarchus. Tokius oligarchėlius. Oligarchiatą tokį. Aš atsiprašau, pertrauksiu, kai žmogus mato šiaip savo žmogus vaikščiojantis gatvėmis, tai viena. Bet kai žmogus platina tą žinią, tai yra kas kita. Nu, tai jūs dabar pasakykit, jūs manęs neauklėkit, jūs pasakykit. Aš neauklėjau. O tai viskas yra paprasta. Jeigu visi gyvens taip, kaip Anglijoje Švedijoje, tai iš ko tada švedas gyvens Švedijoje? Jūs taip ir nesuprantat, kas tai yra kapitalizmas. Tai jis turi gauti pelną. Taip viduje kiekvienas gyvena iš pelno, kitų sąskaitą, taip ir šalis gyvena kitų sąskaitą. Tai čia nieko nėra paslaptingo, niekas to ir neslėpia. 80 metų, 80 metais paskolinė reiganomika prasidėjo. Ir šiandien tas jauna mergaitė, jinai nieko nesupranta, kad jau viskas tai baigės. Jau ir per langą matos. Nereikia neįtėti daryti tų langų. Jau ir taip matos. Viskas baigės. Galas. Yra tokia versija, tokia apokaliptinė. Čia nėra jokios versijos. 8,5% infliacija oficiali. Nu tai aišku, jinai yra meluojama. Šiuo metu ten. Kur? Kur gyvena manoja Erika, ten pamary. Nu, Amerikoje. Aha. 8,5%. Nugi padidino palūkanas. Infliacija nekrinta. Bet tai yra struktūrinė infliacija. Ne piniginė, ne monetarinė, bet struktūrinė. Aha. Jūs manote, kad jūs tikitės kaip Karlas Marksas, kad kaip ten buvo keturios kapitalizmo puvimo įrimo stadijos ir jau galų galiai jūs tikite, kad atėjo jau pabaiga kapitalizmui? Jūs šito norite pasakyti? Ne, aš sakau taip, kaip yra, o ne taip, kaip ką aš noriu pasakyti. Aš norėčiau pasakyti, kad viskas auktų ir žaliuotų, kaip kiekvieną dieną Lietuvos informacinės priemonės teikia. Jo. Bet tas žaliavimas jau... Supratau. Ačiū Jums labai už Jūsų versiją. Bet vis tiek lietuviai bėga ten, kur vat, į tą smarvę pūvančio ir griuvančio kapitalizmo jiems kaip musės bėga ir... Aš jau trečios kartos emigrantą. O. Jie visada bėgo. Mano močiutė nešė papulas į Vokietiją, iš ten parnešdavo eterį, vadinamą žemaitį anodiją. Ta parduodavo... Žemaitėje, o pakolas išėdžiau tenai, nes pakolas turėjo pakolas reikalingas parako gamybai. O kur jūs gyvenate? Aš matau lietuvišką numerį, tai aš galvojau, kad jūs iš Lietuvos skambinat, o kur jūs emigravęs? Nu, tai nesvarbu, tai neturi jokios reikšmės. Bet jūs esate emigravęs, taip? Ne, nesu aš emigravęs. Nesat, jūs Lietuvoj. Aš buvau svečias, ne tiek pablūdęs, kad pasirašyčiau dar tokių dalykų. Aišku. Taigi, ar neprimena jums 23 metus mano močiutės kelionės per sieną į Tilžę? Ne, neprimena. 95 metų kelionių į Tilžę benzinų pirkti, taip toliau tą parduoti šiandien bei ten. Taigi vėl tas pats viskas kartuoja. Vėl tas pats. Ta teritorija buvo sukurta Vokietijos armijos pagalba, po to atkurta tarybinės armijos pagalba. Nu ir viskas, nu ir jau politiniams tikslams sukurta teritorija, kuri dabar bus panaikinta. Nu. Kokią teritoriją, aš jau pamečiau jūsų mintį. Apie kokią? Nu, teritorija, kuri vadinasi Lietuva, nemaišykit Žemaitį. Jūs čia taip, nu gerai. Nu aš tikiuosi, kad taip nebus, kaip jūs sakote. Tai nereikia nieko tikėtis, pasimkit biliūno raštus ir paskaityt. O Jėzus.
Biliūno raštą, juk jie mokykloje skaitė. Skaitėm. Paimkit juos ir paskaitykit. Jis rašo apie 1900 metus. Gyventojai sudėti Panevėžį, tada aplinkui ir taip toliau ir panašiai. Ką jau dabar tikriausiai dabar tas knygas išmetė, sudegino, nežinau. Ne, nesudegino. Mes taip gyveno, galima tos laikotarpius, lūžio laikotarpius dabar lyginti labai jau, pas mus, ačiū Jums už skambutį. Povilas Gylys, tarp kitko, dėliojo tą tokį scenarijų, kad pasaulio tvarka pagal jį irgi turėtų griuvinėti. Kas dėl pūvančio kapitalizmo, tai nu, tos jachtos visos vis tiek plaukėjo Šechirizados, ne Šiaurės Korėjai, kur kapitalizmo nėra. Ir pinigų nėra, ir infliacijos nėra, ir nieko ten nėra, ir valgyti nėra ko. Bet vat, ten viduržėmė jūroje dar kur nors taip vat, darosi. Su to kapitalizmo povimu ir grįvimu. Tai va, tai ačiū Jums visiems, kad dalyvavote. Taip, žmogus, kuris... Taip, ar atsakėme Jums į klausimą? Aš labai atsiprašau, tai turėjo minį turbūt šitą kūrinį Biliūno Brisiaus galas, tai Lietuvai bus galas. Aš nežinau. Jūs klausykite, jūs suprantate, aš daug metų žiūriu į tas ekonominės galvas. Tai kiek atsimenu, Glaveckas visą laiką sakydavo, jokia sakoma, monetarinė mikro-makro, nieko nesuprasti. Paskui Maldeikienė durnindavo, jūs visi durniai nieko nesuprantat. Nu, aš noriu, kad žmogus paaiškintų, jo, kas tą gretinėlę paima, nu, aš prie tokios minties linkęs, kad nesidalina pas mus. Jo, iš kur tos, jo, kaip sakoma, nu, vilnos viską žodžiu, vat, iš kur to kitur tai milžiniškai, tai nesidalina, ne mūsų žmonės. Iš svetimo neturto. Aš vieną pavyzduką mačiau. Itališką parduotuvytį, itališkos prekės, kainos irgi tokios pat buvo, o vargščiai, ta, kuri pilsto kavą, kuri tenai žodžiu prekiauja, tai net pietų pertraukos 20 minučių neduodavo. Ir varganas atlyginimas, ten keisdavosi ir keisdavosi. O Italijai turbūt 5 ar 8 kartus didesnį atlyginimą moka. O ten viskas apyvarta, viskas jo. Tai man tai keista, bet čia turi mokėtas ekonomistas paaiškyti, suskaičiuoti, kaip sakom, kas kviečia teisė, tas tikiausiai gaudosi. O kas ekonomika, finansus, nes manim kalba kaip su durnim. Mikro, makro, sako, kas ta makro. Tai yra ta nesumokėta alga. Ir mikro judesiai, o makro tai yra didėjai pinigų srautai. Ačiū Jums už skambutį. Aišku, mes ne ekonomistai, bet pagal tai, ką aš tyrinėjusi su korupcinius dalykus, tai mes turime stambų verslą, apystambi tokį, kuris visą laiką verkia, kad jisai nepakankamai stambus, tai labai susijusiu su valstybiniais pinigais, nes vis tiek valstybė yra tas uabas, yra pats dėl to politikai taip ir prikybė prie tų pinigų srautų ir taip nenori dalintis. Ir netgi, jeigu kokia Nida Vasiliauskaitė ima ir pasavojoja, sako, va, reikėtų antrą Lietuvą kokią įkurti ar dar ką nors, tai prasideda isterika, todėl kad čia iš tikrųjų dėl šitų pinigų, dėl buvimo prie tų 600 milijonų po užpakalių laikymo, čia pagrindiniai srautai, kuriuos tu gali vienus padaryti turtingus, kitus neturtingus, dėl to mes labai rusus panašus. Kokie mes nenorėtumėm būti panašus, bet mes šiuo požiūriu esame žiauriai panašus pagal korupciją ir pagal nenorėjimą kurti, o norėjimą gyventi. Mes dabar iš viso, tai rusai tą iš naftą spekuliuojo, mes kol kas skolom. Taip, iš tikrųjų, čia toksai liūdnas vaizdelis, toksai, ypač dabar, kai griūva ta valstybinės tos įmonės. Ir jos tokios nusavintos, man tai tau, nežinau, kaip tu, kiek tu atkreipiai dėmesį, kad pačiasas labai aiškiai pasakė dėl tų valstybinių įmonių, kurių savininkais jaučiasi lenkai, paprasti, kurie moka mokesčius, ir ne lenkai, kurie, tai yra lietuviai, kurie nesijaučia šios šeimininkai. Labą vakarą. Labą vakarą. Sveiki. Labą. Rūtelė, Dieva. Džiugu matyti ir sveikinu jūsų vaizdą čia.
kadangi labai daug kas negrįžta, kol kas, man atrodo, paskambinti, bet turi labai daug problemų, yra klausimų jums. Taip. Paliekant visas mikro, makro, globalias sistemas, visas užklandinius reikalus, manyčiau, kad emigruoja žmonės tiesiog laimės ieškodami. Mes pamirštame paprastą faktorių. Žmonės nori gyventi laisvai. Vienas iš pagrindinių faktorių yra laisvė. Tai yra, kad jų netlygintų, kad jų netbaudinėtų, kad korumpuotos sistemos jų negaudytų ir galbūt nuo jų nenučiuptų paskutinį syvų. Daugelis važiuoja todėl, kad galėtų atsigauti, alsuoti, kiesti, patvykti, tiesiog gyventi, važiuoti į užsienio šalies. Maitintis paprastai ir negalvoti apie tai, kad buvo vienakė, ten pasakė kažką tai, kur kažkas pasakė, kad vietos vienakės, buvo vienakė, atsiprašant. Tai yra... Šitame yra daug tiesos ir... Gana tų banalybių vulgarybių. Tiesiog žmogus, paprastas žmogus nori laimės, nori sveikatos, nori aprūpintas būti ir apsirūpinęs. Tam jūs gali paukoti per parą, tarkim, 16-18 valandų darbo, kad atsigauti. Taip. Ir tada kalbama, kad tai yra labai blogai. Jie savo laisvę keičia, ta prasme, savo laiką aukoja vardą laisvės savos. Ta laisvė jiems suteikia dėje. Tai yra elementari tiesa. Dėje pinigai. Ačiū labai už šitą pasakymą sugražinimą. Aš nekalbu apie didelę sistemą, gyvenimą, ta prasme, gilius, perspektyvinis kažkokius plovus, dabar kažką tai. Tiesiog masė žmonių, kurie emigruoja. Jie nori būti dirbtini, nori gyventi, nori maitintis gerai ir jaučiasi laimingi. Tiesiog. Taip, yra šitas dalykas ir ačiū labai už skambutį ir priminimą. Nes mes rytoj turėsime didelį eterį ir mes šnekėsime apie tai, kas vyks sekmadienį, nes žinot, didysis šeimų gynimo maršas Kauno rajone, vienoje kaimo sodyboje, didžiulėje rinksi žmonės, nes, kaip jūs žinote, Šimašius uždraudė Vilniuje rinktis, neleido net į parką susirinkti, kas yra, o jo ten toksai patarėjas jau organizuoja ujimą tų žmonių, kurie tiesiog suteikia savo privačią erdvę didžiam šeimų gynimo maršui. Iš tikrųjų, atmosfera yra tikrai Lietuvoje toksiška ir pasiekti kažko tai reikia ilgų teismų ir šiandien aš jau pasidalinau tą gerą naujieną, bet rytoj čia bus Kęstutis Krebys ir jūs išgirsite detales po ilgiausių gazdinimų, visokių šmeišto ir visokio kito rūpjūčio 10 dienos praėjusių metų mitingo organizatorė mokytoja Astra buvo laimėjo teismą prieš Vilniaus savivaldybę, pirmą teismą, kur ten savivaldybė reikalavo visokių pinigų iš jos, neva ten jinai kažkokiu tai šiukšlių ir dar ko nors paliko, o jie paliko iš tikrųjų aikštę švarę. Ir teisėja nusprendė, kad šitie visi savivaldybės ieškiniai yra nepagrįsti, bet tai reikėjo, ko ne, va, žiūrėkit, nuo rugpjūčio 10 kiek laiko praėjo. Iš tikrųjų, atmosfera Lietuvoje toksiška, žmonės yra įsitempę, jie yra nuolat gazdinami, jie nuolat yra laikomi įtampui, pusbadžiu ir labai sėkmingai nukreipiami į tokias visokias, iš tikrųjų, sąmokslo teorijas apie... Ir džiaugiasi, iš tikrųjų, Šimonytė, kada jūs kalbate apie ten... baisias skolas Amerikos, arba ten griūvantį kapitalizmą, arba dar kažką, tai nu, geresnė situacija Šimonytėj negu galvojimas kaip ir pergyvenimas, kaip griūva Amerika ir kaip čia viskas sugrius, ir negalvojimas apie realų savo gyvenimą čia Lietuvoj, ir nekovojimas už, nu, negavimas to visų dalykų, čia pati geriausia situacija šitai valdžiai būti. Labai ačiū iš tikrųjų
mūsų nuolatiniai žiūrovai už šitą priminimą. Iš tikrųjų, labiausiai tikriausiai Ieva ir mes daug šnekėjom apie tai ir tavo motyvacija buvo daugiausia to. Ne tik tai tas 2 ar 4 kartais didesnė alga, bet ir toksiška atmosfera Lietuvoje. Kas be ko, be abejo. Yra šiaip tokio kitokio dalyko. Aš negaliu kalbėti apie kitas šalis, aš galiu kalbėti tai apie Angliją. Bet, pavyzdžiui, aš šiandien iš ryto atsidarau žinias. Ir BBC parašė, kad dar 50 baudų yra skirta Downing Street, tai yra namas, kuriame gyvena jų ministras pirmininkas tradiciškai. Dar yra 50 baudų skirta dėl COVID-o taisyklių pažeidimų. Tai bendras tų baudų kiekis jau turbūt virš 600. Čia yra Borisui Johnsonui ir jo aplinkos žmonėm. Ne, Borisui, jo visai aplinkai, už visokius vakarėlius, už nesilaikymą taisyklių, kurias jie privertė, užmetė ant savo tautos žmonių. Čia žmonės, jie laiko už čiuprinos visą laiką tą valdžią. Ir jeigu jie sau leidžia nustatyti taisyklės ir patys jų nesilaikyti, jos užmėtis. Va. Ir yra tas toks momentas, kai jautiesi, kad yra tokia teisybė kokia tai, kad policija veikia, kad valdininkai yra lygiai taip pat prižiūrimi kaip visi kiti. Nu, taip, atmosfera yra kitokia. Taip, o mes žinome, kad netgi tas vakarėlis, kur ne, per patį žiauriausią karantiną valdovų rūmose, ne ant tos veido dalies buvo ponai užsidėję kaukės ir vaidino Venecijos karnavalą ir užsidengė akis vietoj burnų ir nosių, jei ten irgi nebuvo padalinta baudų. Tas erzina, iš tikrųjų tas erzina ir iš tokios kvailių šalies kartais ir norisi. Tepslides. Taip, Anglijoje įšalą medelių nepasodintų ne vien tik tai dėl to, kad čia įšalą nėra. Čia žmonės neleidžia tokių dalykų daryti. Taip, ilgainiui žmonės supranta, kad arba jie, arba jos. Tai ačiū Ieva, ačiū Tomui, kuris jau čia, Tomas Pačiasas buvo pirmą pusvalandį mūsų laidoje, atsisuksit, pažiūrėsit, jisai ten labai gražiai palygino Lenkiją ir Lietuvą ir kaip ten, kaip Lenkai gyvena, kaip jie priima tą milžinišką kiekį ukrainiečių, kaip ten nėra kažkokio tai, dvi Lietuvos priėmė Lenkai ir neįsivedė nepaprastosios padėties. Nu, netgi bet už sienos. Ir Tomas sakė, kad ten emigruoti nėra. Nei sudėtinga, nei kaip nors problematiška. Va. Tai tokia buvo šio vakaro mūsų eteris. Rytoj, kaip jau minėjau, kartu su Kęstučiu Skrebiu, mes turėsime svečių organizatorių šeimų maršo, šeimų šventės Kauno rajone. Jūs sužinosite visas detales, aš ten važiuosiu. Galėsite tie, kurie atvažiuos, galėsite ir padraugauti, ir autografą gauti, ir taip toliau, nes yra Facebook'e tokių norinčių ir knygų atvešių, kuriems parūpo šitie dalykai. Tai va, ir mes šnekėsimės apie, ir apie tai, kaip mokyta Astra laimė, ir apie daugybę kitų svarbių mums visiems dalykų, kur mes tikriausiai kalbomis jų neįspręsim, bet žinodami ir suprasdami tas problemas ir galėdami palyginti, vat, kaip Ieva sakė, vat, Borisas Johnsonas ir jo aplinka gavo 10 baudų papildomai. Dabar 50 už karantino nesilaikė. Čia tik šiandien skirtos baudos, jisai gavo daugiau. Jie taip, todėl, kad ten buvo skandalas, kai jisai ten... Švedijos karalius, tarp kitko, yra gavęs baudą. Už greičio viršinimą, už dar kažką. Tai. Bet jie ten yra, pas mus yra, vat, dėl to mes ir labai panašusi tuos, kurių simbolius verčiame. Bet simboliai tie yra mūsų papročiuose, vat, tos kultūrinės, kultūros nepakeisi taip lengvai. Reikia jie nuvertęs kokį nors monumentą. A ne? Na taip. Taip malonu buvo tave matyti, kartu padraugavau ir su dukra, ačiū dukrytė, kelkite nykščius į viršų, kad kuo daugiau žmonių galėtų išgirsti apie tai, kaip Borisas Johnsonas. Man čia gerai naujiena, nes Lietuvoje niekas nepranešė, kad Borisas Johnsonas. Taip, ne, smagi naujiena, 50 baudų. O taip va, viršininkai ten irgi gauna baudas, o čia Lietuvoje, kai jų negauna viršininkai, tai mes ir nesiskiriam nieko nuo visų batikų beveik.
Nepaisant to, kad užsirašom gražius įstatymus ir tada sakom, o pas mus yra, mesgi žodžio laisvę esame, pakilome indeksą, labai viską gražiai susirašom, tik tai taip, labai pakilom, turėdami visiškai partinę žiniasklaidą. Va, tai tokia imitacija, Tarybų Sąjungos beje konstitucija buvo pati demokratiškiausia konstitucija pasaulyje. Nepaisant to, buvo visokių kitokių reikalų. Kągi, baigiam šitą šneką, ačiū Jeva, ate žiūrovai, kelkit nykščius į viršų, pasidalinkit socialiniuose tinkluose šito įrašų, keliam OpTV yra jūsų viešoje erdvė ir drąsiai mums skambinkite. Ir kalbėkime. Iki. Ate. Iki.